500 000 lietuvių šiais laivais išplaukė į Ameriką. Jie buvo dydžio, greičio ir prestižo simboliai ilgus metus karaliavę vandenynuose, o juos ištikusios katastrofos mus jaudina iki šiol. XIX amžiaus pabaigoje sparčiai augant JAV ekonomikai, į Ameriką plūstelėjo milijonai darbo ieškančių europiečių. Naująjį pasaulį emigrantai pasiekdavo laivu perplaukę Atlantą. Kelionės bilietas kainavo nemažus pinigus. Siekdamos pelno, britų, vokiečių ir kitų šalių kompanijos įnirtingai konkuravo tarpusavyje. Jos statė vis didesnius, greitesnius ir prabangesnius laivus. Didžiausi laineriai talpino po kelis tūkstančius keleivių. Atlantą perplaukdavo per 5 dienas ir priminė ne laivus, o plaukiojančius viešbučius. Kaminai ir jų skaičius laineriui buvo kaip vizitinė kortelė. 4 kaminai žymėjo aukščiausią kokybę. Tiesa, 4. kartais te buvo imitacija, masalas patikliems keleiviams. Garsusis Titanikas taip pat turėjo vieną netikrą kaminą. Didžiuosiuose laineriuose galėjai pasijausti kaip prašmatniame kurorte. Puošnūs koridoriai, erdvūs restoranai, gyva muzika ir patogios kajutės lepino laivo svečius. Norėdami pasimankštinti, keleiviai plaukiojo baseinuose bei sportavo gimnastikos salėse, laivo viršutiniuose deniuose jaunimas pramogavo, o damos ir džentelmenai romantiškai vaikštinėjo. Tačiau šią prabangą mėgavosi tik turtingieji. Dauguma keleivių buvo neturtingi ir vos pajėgė įpirkti pigiausią bilietą. Jie keliaudavo susigrūdę apatiniuose deniuose. Privatumo stoka, prastas maistas ir nešvara kelionė darė sunkiai pakenčiamą. Būtent tokiomis sąlygomis tūkstančiai lietuvių pasiekė svajonių Ameriką. Mūsų emigrantai laivakortėmis vadinamus bilietus įsigydavo gimtinėje, o į laivus dažniausiai lipdavo Hamburgo ir Brėmeno uostuose. Laineriai kursavo ir iš Liepojos Latvijoje, o tarpukariu į Ameriką vykti buvo galima iš Klaipėdos uosto. Nors laineriais keliauti per Atlantą buvo saugiau nei bet kada anksčiau, didelius laivus lydėjo didelės nelaimės. Neskęstančių laivų vadintas Titanikas pirmos kelionės per Atlantą metu rėžėsi į ledkalnį ir nuskendo per mažiau nei 3 valandas. Dėl aplaidaus kapitono bei gelbėjimo valčių stokos žuvo daugiau nei 1500 žmonių, tarp kurių buvo mažiausiai 3 lietuviai. Titaniko SOS signalą išgirdo ir Liudviko Stulpino vadovaujamas laineris Birma. Lietuvis kapitonas iškart pasuko laivą į nelaimės vietą. Tiesa, pirmoji į pagalbą atskubėjo arčiau plaukusi Karpatija. Kita tragedija įvyko jau Pirmojo pasaulinio karo metu. Vokiečių povandeninis laivas torpedavo ir nuskandino amerikiečių lainerį Lusitaniją. Po šio agresijos akto JAV nusprendė įsitraukti į Pirmąjį pasaulinį karą. Laineriai abiejose pasauliniuose karuose naudoti karių transportavimui. Po Antrojo pasaulinio karo per Atlantą pradėjo skraidyti keleiviniai lėktuvai. Kelionė oru buvo daug greitesnė ir patogesnė. Dėl to nauji laineriai buvo statomi vis rečiau, o senieji pradėti naudoti kruizinėms kelionėms. Šiandien pasaulyje vienintelis britų laivas Queen Mary II plaukioja kaip okeaninis laineris. Okeaniniai laineriai susisiekimui tapo nebesvarbus, tačiau jie ir dabar žavi kaip romantiškas ilgų kelionių jūra simbolis.